Ah, je perds à côté, c'est trop rare. Išėk į balkoną, nebijauk dabar. Žiūrėk jisai per langą, gal tai pamatysi, atsitūpęs jisai. Gali dar iškišęs galvą į mane žiūri, aš tai matau. Jau, šiaurinį ketvirtas, paskutinis kambarys, ketvirtas, viens, du, trys, keturi. Tarp durį jisai. Pažiūrėk, ar duris matai, kad kitus pasikambariu. O per langą nesimato. Jisai yra atsitūpęs jau. Kažin stogo eina užlipdant šitų kopijų. Aš galėčiau čia, jeigu aš matėtų mane ant kampų. Aš galėčiau bėgti pas jį. Ir tada jisai arba išėjęs į... Nu va, aš laukia. Kairiai pusė tau, matai. Aš galėčiau bėgti per balkonus pas jį. Tada jisai nusitaikytų į mane, bet nežinau. Jis galva iškišęs į mane žiūri, kalėdurį iš kambario, galva iškišęs į mane, stėmi tarp durį. Supranti, tai aš manau, kad galbūt matytum, atsitūpęs, nežinau, gal nematai. Bet jisai irgi gali išbėgti į balkoną ir mane nušau. Nu davai, aš bėgu per balkoną pas jį. Aš bijau, kad jisai nebėgtų į lauką. Jau. Aš bėgtų granatą rankoje ar automatą rankoje. Vienas, du, trys. Tau ir trečios durys. Trečios ir paskutinis jo jau tas kambarys. Trečios durys. Nes čia tik trys balkonų durys. O vidui keturios durys, o laukia trys. Labai durnas iš man iš planavimas. Lem, klausyk, jai trečios. Iš vidaus į keturius durys, o iš laukų tik trys, aš nežinau kodėl. Vidurinis kambarys, gal vidurius turi. Jo paskutiniam toliausiai nuo manęs. Ir jis turi gerą žalbą. Jis turi tam, kur rakų. Ne, pirmam, kažkas kitas. Thank you.
pas jį kambarį. Aš galėčiau šapmesti pas jį per langą granatą. Ten jis ir yra, bet aš negaliu įeiti. Ten ir durų į kitą kambarį. Čia aš. Nežinau, į mane jaučiu šauvį, aš tam kambarį dabar tiesiai įstrigęs. Jaučiu, jis pas mane atbėjo, kur bandė žaut mane. Aš antramau, aš tam kambarį, kur tu jį nušauvė. Ta bičielį, kur nušauvė. Jis turi tau silencerį. Iš vidaus, nes aš mečiau granatą žemyn ir uždariau duris ir kaip tik šūvis buvo, aš net nesupratau. Gerai, kad zombis. Aš dabar bijau tas apačioj, kur aš noriu šiek tiek nusileisti žemyn labiau negu. Viduje irgi nieko nematau. Čia jau plėt lakstų zombių. Kurva pederastas. Žovė. Ai, ne. Va to, faktas pederastas. Matai? Ai, ten manoj pasienė. Aš dabar jam granatą numesu į kambarį. Aš jam granatą. Nieko čia nėra. Jo, visur čia pilna visko. Jis antram aukštį. Kažką girdžiu antrą mokštį kūrą. Girdžiu žingsnis. Blėt kaip. Tu man tokį nurodymą zonę. Kad jis į čia ateidų jo. Man atrodo šitas namas turi pagrindinį įėjimą kitoj pasiūrėjimą.
pusėje už šito kambario. Kitoje pusėje šito kambario ir pagrindinės įėjimas, aš ten tikrai negaliu. Jis praktiškai gali bet kur išėti, matai, čia tas namas, kur važiuoja. Jis čia kambarį. Į kurią pusę, kairę ir dešinę. Aš mačiau jį nubėgų į kambarį. Jisai grįžta atgal, grįžta į tą kambarį. Jis čia gali turi prie pat sienos žemę su granata. Jis visiškai kitoj pusės sienos manęs bet lang. Jis nubėgų laukia, matai, kairė, trečiam kambarį, kairė. Antram viduriniam kambarį, jisai kairė, pirmam aukšte. Aš tu priesu prie jo lango.